Labas vakaras, sveiki atvykę į Prienų areną. Šiandieną BC Lietuvos krepšinio lygoje susitinka... Kitas dalykas, reikia labai gerai atsitverti. O, iki Periniausko magija, Girdžiūnas iš toli 3 taškai. Puiki, ryto taškai. Meta pats. Ir savo antrąjį tritaškį pataiko šiandien Mindaugas Girdžiūnas. Man nebūtų labai skaudu, jeigu prasižengtų... Oi. O, Derinys su nugarinė užtvara, nieko neišsitrė. Trys taškai pražanga. Štai jums, ponai ir ponios, Ignas Argiūnas. Čia fortuna. Šypsosi šeimininkams. Perdavimas į kraštą. Man labai gerai suvaikščiojo kamuolys ir Butkevičius turėjo labai daug laiko. Ir trys taškai. Ui, koks sudėtingas. Metimas ir žokus. Jumai pigas. Bet nei karto nevietė į krepšį per 14 minučių. Jumai pėgas 3 taškai po driblingo. Šitas bus skaičiu. Kadeliauskas iš viršaus. Labai geras. Na, kartais tai būna. Sargiūnas! Iki galo! Pasiviržėjo pro visus. Ignas Sargiūnas, Spidis Smitas laisvas. Taikliai. Dėkoja dabar Smitas už rezultatyvų perdavimą Kariniauskui. Kevičiaus 3 taškai. Didina. Jūnas, elegantiškas metimas. Techniškas minkštas. Per rankas, per darkiamo rankas. Su sirena pataikos Prienų atstovai. Oi, jokios gynybos, Ivanas buvo, 2 taškai. Kadeliauskui, tai yra viskas. Na, užtikrinta, ne pati lengviausia ryto pergalė. 82, 68. Prieniškai padarė.